Kas gi vyksta po antrosios mokymų pakopos? Žmoguje atsilaisvina labai daug energijos. Žmogus nustoja prieštarauti, priešintis. Tie šablonai, kurie vertė žmogų priešintis, kurie sudarė slenksčius santykiuose, jie dabar virto ramybė. Ir štai toje vietoje atsirado labai daug ramybės. O ramybė traukia ramybę. Atitinkamai didėja žmogaus energinės galimybės. Štai žmogus eina į darbą, dainuoja. Man labai dažnai po antrosios pakopos mokymų žmonės rašo žinutės, aš negaliu susilaikyti nedainavęs, aš jaučiu dėkingumą, man norisi apkabinti kiekvieną praeivį, aš džiaugiuosi tuo, kad aš einu į darbą, mano darbas man atrodo visai kitoks ir taip toliau. Štai toks pakylėjimas atsiranda, iš tikrųjų labai džiaugsmingas pakylėjimas, daug atsiveria vidinės energijos ir norisi padaryti labai daug gero kažkam tai. Ir tai gera viduje. Tačiau laikas eina savaitė kita ir žmogus pradeda pajust, kad tas pakylėjimas, sako, ar aš prie jo pripratau, ar jisai man pradeda dingt kažkur tai. Ir sako, vis atsiranda situacijų, kada gyvenime aš pasielgiu vis tiek neadekvačiai ir pats nesuprantu kodėl. Nežinau iš ko, aš nejaučiu iš kur tai yra, bet tai išlenda, kažkur tai iš manęs išlenda. Ir aš pasielgiu taip, kaip nenoriu pasielgti. Ir tada aš vėl pradedu nerimaut dėl to ir energija krenta. Ir kuo toliau, tuo labiau. Jeigu po pirmos pakopos panašiai apie 2-3 savaitės žmogus jaučia tokį pakylėjimą ir tada labai greitai energija pradeda kristi. Ir žmogus tai mato, jaučia ir supranta ir mato, kad nieko su to negali padaryti. Tai po antrosios pakopos, tai gali laikytis kelis mėnesius, netgi pusę metų, kažkiek tai stipriau. Tačiau žmogus pajunta, kad vis tiek kažkas tai įtraukia žemyn, kažkur energija dingsta ir jis su to nieko negali padaryti. Taip būna dažniausiai. Kodėl? O todėl, kad dar nesukauptas kritinis energijos kiekis, kuris leistų mums energijos pritraukti mūsų energinį lauką pakankamai, nes mumyse yra labai daug gilių pasamoninių programų, kurios nuolatos priverčia mus neadekvačiai reaguoti, priverčia mus įsitempti, priverčia mus priimti kažkokius taip pastangų sprendimus, įtemptus sprendimus. Ir mes nežinom, kas tai yra, nes mes neatsimenam tų dalykų, mes nesąmoningai kažkur tai kažkada užspaudė tai. Kada tai galėjo įvykti? Tai galėjo įvykti, kada mus gimdė motina kažkokiu tai metu. Galėjo kažkas pasakyti ne tokį žodį, galėjo paimti šaltomis rankomis mūsų gydytojas, galėjo temperatūra būti gimdymo namuose žiema ir išeinant iš 37 laipsnių temperatūros, kada mes papuolam į kokią 20 laipsnių, tai yra labai didelis skirtumas ir tada mumyse gimsta programa, kad pasaulis šaltas, pasaulis priešiškas ir va tas kažkas, tai toks priešiškumas, jisai išlenda paskui, išlenda santykiuose ir mes nesuprantam kodėl. Tai yra pasamoniniai blokai, kurių mumyse yra, tiesą sakant, kur kas daugiau negu sąmoningai užspaustų. Tai yra tie blokai, kurie mums nežinant, neleidžia mums atsipalaiduot, mums nesuvokiant, neleidžia mums patirt vidinę laisvę, vidinę harmoniją. Ir štai, kad šitos blokus išvalyt, tam yra trečioji sąmoningumo mokyklos mokymų pakopa.